Norint persikelti sunkvežimį iš Klaipėdos į Kuršių neriją, reikia mokėti 39 eurus. Dar iki vasaros tekdavo pakloti 80 eurų. Tačiau iškėlimą keltų moka ne visi. Jeigu turite įmonę registruotą Neringoje, jūsų bendrovės automobiliai bus keliami nemokamai. Įtariama, kad tokia lengvata sumanė neteisėtai pasinaudoti verslininkai iš gretimų rajonų. Teigiama, kad dvi Kretingos ir Kretingos rajone registruotos įmonės susitarė su Neringoje registruota įmone, kad Kretingos įmonės savo automobilius pagal panaudos sutartį perduos Neringoje registruotai įmonei. Ir tokiu būdu Kretingoje registruota įmonė išvengė prievolės mokėti už automobilių perkelimą keltų į Kuršių neriją. Prieš teismą stojo įmonių direktoriai ir bendrovių atstovai. Jie kaltinami valstybei padarė daugiau nei 90 tūkstančių eurų žalos. Kad automobiliai būtų registruoti įmonių, kurios registruotus Kuršių nerijoje vardu, tai buvo sudarytas panaudos sutartis, pagal kurias neva automobiliai perduoti vienų įmonių kitoms. Tačiau tai realiai faktiškai nebuvo padaryta, o buvo tik formaliai sutvarkyti dokumentai, supildyti, kad jie atitiktų tiesiog sąlygas, kurios yra reikalingos išduodant leidimus. Nustatyta, kad įmonės statybinės medžiagas į Neringą nemokamai vežė daugiau nei 1000 kartų. Kėlėmės keltų ir tiek, leidimas buvo ir viskas, daugiau nieko mes nežinom. O jūs buvo darbuotojai? Taip, viskas, daugiau mes nieko nežinom. Nieko. Tai jūs tiesiog buvo duodamas jums leidimas ir jūs tiesiog kėlėtas? Leidimas buvo automobilyje, o mes kėlėmės, viskas, daugiau aš nieko nežinau. Statybinės medžiagas į Neringą vežusių įmonių vadovai sako, esantys nekalti. Neva perrašyti automobilius pasiūlė Kuršių nerijoje registruotos įmonės atstovai. Ir būtent jie buvo suinteresuoti sutaupyti valstybės sąskaitą. Įmonė prievolės neišvengė, prievolė išvengė užsakovai mokėti perkelimo mokestį. Mes manome, kad vienas asmuo nepagrįstai yra kaltinamas. Teisme atsidūrusios įmonės pirmos, tačiau tikrai ne paskutinės. Prokurorai yra pradėję dar 9 iki teisminius tyrimus dėl įmonių, kurios sukčiavo lygiai tokiu pačiu būdu. Tačiau kiek įmonių yra sulaukusios jau įtarimų, kol kas neatskleidžiama. Nuo 15 metų prasidėjo tendencija, kad tos sumos labai smarkiai pradėjo augti ir didėti. Tai šitoj vietoj mes turėjome įtarimų, kad kažkas yra ne taip, bet apie tai buvom informavę įvairiuose formatuose, tiek valdybos formate, tiek ministerijos formate. Na ir matyt, dabar yra rezultatas. Skaičiuojama, kad įstatymus progomis pasinaudoja verslininkai, valstybė galėjo padaryti 350 tūkstančių eurų žalos. Susisiekimo ministerija po atskleisto didelio masto sukčiavimo automobilių kelimo keltais tvarką žada keisti. Reporterė Gintarė Butkienė, Klaipėda.